Daug kalbam apie verslą, kuris nusprendė aptarnauti tik turinčiuosius galimybių pasą. Ir per porą dienų šis skaičius artėja prie 400 įmonių. Absoliuti dauguma teikia maitinimo paslaugas, maždaug pusė jų veikia Vilniuje. Nuo vakar koronaviruso testai galimybių pasui gauti tapo mokami ir išimtys yra daromos iš esmės dviem grupėm - nešiosom ir negalintiems skiepytis dėl medicininių priežasčių. Kokia yra ta grupė žmonių, kurie negali skiepytis, ne šiaip, kad nenori, o todėl, kad neleidžia arba nerekomenduoja stipriai gydytojai. Kalbuosiu su onkoimunologu Mariumi Strioga. Sveiki. Labą dieną. Mariau, kokia grupė žmonių, nežinau, galbūt procentų galėtume įvardinti nuo visos populiacijos, galėtų būti tie, kurie iš tikrųjų dėl tam tikrų sveikatos priežasčių, dėl tam tikrų galbūt vartojamų vaistų skiepytis negali? Tokia kategorija žmonių, kurie absoliuti kompensacija, sakykime, skiepytis, tai kurie yra alergiški tam tikroms skiepose esančioms medžiagoms ir į jas turėjo stiprią alerginę reakciją, na, sakykime, anafilaksinį šoką, kai buvo išsivystęs. Tai dabartinėse vakcinose tokios alergiją potencialiai galinčios sukelti medžiagos, na, iš principo bet kokia medžiaga gali alergizuoti individualų žmogų, bet iš tų dažniausiai pasitaikančių, kurios yra vakcinose ir prieš kurias alergija yra gana reta, tai yra taip vadinamas polisorbatas 80 emulsiklis ir polietilenglikolis, randami, va, tarkim, informacinėse RNR vakcinose. Tai į šitas medžiagas kartais pasitaiko alergija. Ir tos medžiagos įeina į vairių kosmetikos priemonių, į daugelį mūsų kasdieniam gyvenime naudojamų produktų sudėtį. Ir jeigu būtų jau dokumentuota sunki alergija į šias medžiagas, kurios yra išvardintos ir paminėtos lapelyje informacinėme skirtame pacientams, tada tai nereikėtų šiems žmonėms skiepytis viena ar kita vakcina, kuri turi tos medžiagos. Tai vienintelė absoliuti kontraindikacija. Yra tokia. Yra tokios laikinos, sakykime, santykinės kontraindikacijos, to neturėtų daryti žmonės, kurie yra nestabilios sveikatos būklės. Na, sakykime, paūmėjusios lėtinės lygos, ar ištikusios kažkokios ūminės lygos, ūminis insultas, ūminis miokardo infarktas, ūmus kraujavimas iš vidaus. Na, tai, kas yra atsiradęs staigus sveikatos sutrikimas, staigi būklė, arba jeigu yra sunkiau valdoma tuo metu lėtinė liga, sakykime, autoimuninės lygos paūmėjimas, cukrinio diabeto, arterinės hipertenzijos, išeminės širdies lygos, tuo paūmėjimo periodu to nereikėtų daryti. Būklė medikamentiškai ir kitomis priemonės stabilizavus, ta kontraindikacija išnyksta. Na ir yra grupė, sakykime, kuriems formaliai yra vakcina netirta, bet kur bendrų konsensusų įvairių pasaulinių organizacijų yra sutarta, tarkime, kad tuos žmonės tikrai galima skiepyti, tai yra, kad čia būtų paminėtinos nėščiosios moteris ir krūtimi maitinančios moteris. Tai tikrai pačios autoritetingiausios akušerių ginekologų pasaulinės organizacijos, FIGO, RANSOK ir visos kitos yra tvirtą rekomendaciją pateikę šiai grupiai taip pat skiepytis. Na, sakykime, puikiai žinoma, tyrimuose nedalyvavo imunosupresuoti žmonės. Ir šitie žmonės, kurie dėl netaikomo gydymo turi arba dėl ligos turi labai nusilpusią imuninę sistemą. Ir nebus atliekama greičiausiai tokių klinikinių tyrimų. Bet mes jau tiesiog žinoma, kad tai yra pati pažeidžiamiausia grupė ir jau tai savaime tampa aišku, net ir nesant klinikinių tyrimų duomenų, kad šie žmonės turi būti vakcinuojami, nes jeigu jie susirgs infekciją, jų baigtis labai tikėtina, kad bus letali, reiškia, baigsis mirtimi. Tai aš tai būtų toks apibūdinimas, tai jeigu sumuojant viskas, kas pasakyta, tai absoliuti kontraindikacija yra sunki alerginė reakcija į bet kokias skiepuose esančią medžiagą. Iš tų medžiagų potencialūs alergenai yra mano minėtas polisorbatas 80, dar vadinamas tvinu 80 ir polietilenglikolis. Jūs minėjote, kad tokie duomenys greičiausiai jau yra surašyti asmens sveikatos byloje, bet na, prieš pat skiepijimo kampaniją ir paleidžiant skiepijimo kampaniją matėme iš tikrųjų daug su e-sveikata buvusių problemų, kai kurie duomenys buvo neįrašyti. Tai ką dabar daryti, ką jūs rekomenduotume daryti tiem žmonėm, kurie na, galbūt
įtarė, kad gal ne visa jo sveikatos byla yra sutvarkyta, kur jam kreiptis, ar jisai turėtų kreiptis į savo šeimos gydytoją, į savo polikliniką, kad sutikrintų, ar tikrai visi duomenys yra ir ar būtent yra nurodytos potencialios alergijos, kurios galėtų neleisti tokiam žmogui skiepytis. Jeigu žmogus, nes čia ypač kalbam apie sunkias alergijos formas, jeigu ten šiaip atsiranda odos bėrimas alergologų priežiūroje, net ir tokius žmonės galime vakcinuoti, ypač jeigu jie priklauso dideliai COVID-19 rizikai. Bet jeigu žmogus į tam tikras medžiagas yra patyręs sunkia alerginė reakcija, tą vadinamą anafilaksinį šoką, tas žmogus tikrai tą žinos. Jeigu jis yra patyręs tokią reakciją arba sunkia, bet kokią kitą alerginę reakciją ir nežino tiksliai alergeno, nors tai mažai tikėtina taip, tada jis turėtų kreiptis į šeimos gydytoją ir tas bus pasakyta. Tai, kad žmogus mažai tikėtina, beveik neįtikima būtų, kad žmogus būtų patyręs tokią sunkią sveikatos būklę kaip anafilaksinis šokas, kuris neretai gali turėti ir klinikinės mirties išraišką, jeigu ypač laiku nesuteikiama pagalba, tai jisai tikrai tą žinotų. Ir dažniausiai tokie žmonės, jie puikiai žino, kokioms medžiagoms jie yra alergiški ir jie stengiasi yra pamokyti tų medžiagų vengti, skaityti etiketes. Tai vakcinose nėra kitų potencialių žinomų alergenų išskyrus šitas dvi medžiagas. Tai aš manau, kad na, beveik neįmanomas atvejis, kad žmogus to nežinotų. Žinoma, alergija visada gali išsivystyti į bet kokią medžiagą ir pirmą kartą, bet pažiūrėkime bet kurių vaistų, aprašomajame lapelėje bet kokių ir vaistų ir maisto papildų. Šio preparato nevartoti, jei esate alergiškas. Jeigu tu jo niekad nevartojas, tu ir nežinai, tai alergija gali pasireikšti pirmą kartą susidūrus su ta medžiaga kažkada. Bet kaip minėjau, tos medžiagos, kurios yra vakcinose ir kurios potencialiai gali būti kaip alergenai, jos yra plačiai naudojamos mūsų kasdienėje praktikoje. Tai tie žmonės tikrai jie būtų jau anksčiau iki vakcinos patyrę ir žinotų, kad vienai ir kitai medžiagai jie turi padidėjusio jautrumo reakcijas. Tai tie žmonės, kurie tikrai negali skiepytis dėl medicininių priežasčių, turi teisę ir toliau nemokamai testuotis, ar jiems reikia ką nors daryti, ar tie duomenys yra perduodami iš šeimos gydytojo registrų centro ir tiesiog nuėjusiu mobilųjį punktą, reikia pasakyti, neturiu galimybių skiepytis, sveikata, medicininės aplinkybės neleidžia ir tas skiepas, man, atsiprašau, testas man priklauso nemokamai. Ar vis dėlto yra kokia nors kita tvarka, kur žmogus pats turi pasirūpinti tą dokumentą ir galbūt net vežiotis kas kart, kai jam reikia atlikti testą? Na, šios logistikos sistemos, kaip jinai veikia, tai čia tiksliai aš atsakyti negaliu, vis tik tuo daugiausiai užsiima pirminės sveikatos priežiūro grandis, šeimos gydytojai, tai bet manau, šitą informaciją turėtų būti iškomunikuota, viešoje dvirinautas bus padaryta. Manyčiau visada, jeigu yra neramumas arba užtikrinimo norės, visada galima kontaktuoti su šeimos gydytojai, vis, jeigu reikia informuos reikiamas institucijas, jei neišduos reikiamą pažymą. Bet tokių žmonių tikrai nebus daug, kurie turėtų alergijas šioms medžiagoms ir kurie turėtų absoliučias kontraindikacijas. Tie žmonės, kurie turi paumėjusias būklės, savaime aišku, jie tuo metu turi gauti gydymą ir jie automatiškai tuo metu yra gydytojų priežiūrų ir iš jų niekas nereikalaus tų vienu ar kitų pažymų, ar jie turi tą imunitetą tuo metu, nes jie greičiausiai tuo metu bus gydymo įstaigų. Dėkui, tai buvo onkoimunologas Marius Stroga, ačiū Jums labai už skirtą laiką. Mes visai netrukus grįšime ir iš vieno televizoriaus persikelsime į kitą televizorių. Kokį, tai vat likit kartu ir pamatysit.